je ne veux plus d'amis dans l'heure. Oh, Chara! Labas rytas, labdina, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena tik į pirmadienis. Dabar yra be 10:08. Varysime, susinešime visus daiktus ir po 8 šiek tiek pajudėsime pas Augustą, tada kartu važiuosime į Vilnių. Vėl nauja savaitė, vėl viskas iš pradžių, vėl turime mokytis, vėl turime susikaupti ties universiteto reikalais. Bet aišku, nepamiršti savo epizodų ir savo svajonių, todėl bandome draugai bratlioti visą savo savaitę, bandome filmuoti tai, ką pavyks. Tiesiog turėti nuostabias dienas. Čia nepavalgius, maistą pilną turi. Priešus epizodas įkeltas, tobula. Todėl, draugai, pradedam šios dienos epizodą. Tiesiog mylėkime vieni kitas. All these lies are taking a toll on me. You still believe everything is meant to be. But this is slowing down, so we throw away the dream. Let go somehow, just to be free. Lyg ir viskas susirinkau, dabar dar reikia pasitikrinti, ar viskas susirinkau. Panašu, kad ir viso, daugiau nieko kaip ir nesmato, kad kažkas dar būtų, kad kažko nepasimčiau ir kažkas tokiu. Žinot, kaip plaukia viesu, nu gal ir įsivaizduojate, jau patyrėte visą dalyką, bet blam, kai kambarį gerą. Jūs norėtųsi dar taip atsigulti į lavytę, pamėgoti dar kokias 3 valandas mažiausiai. Būtų gerai, bet vis tiek. Tiesiog turime konkuruoti viską, ne? Dėl to, kad mes neturime sustoti, visą laiką turime judėti. Ne, herkutėte. Rantukai ir tavo te. Lamkai žiaurų. Mašiniuką nesinai užkūriau, tai dar ir mašiniukė vėsų bus. Ai. Tavo smėga mėtų daug prisirengti ir būtų šilta, bet ar Aivaras taip darys? Padėt tėtis kiek padarė vakar. Užklijavo tiek pats, kai aš buvau kaime. Galų gale, visą namą padarysim tokiu kaip čia. Dabar judam į Vilnių. Vėsų. Esam barakė. Iš pradžių buvo šalta, bet paskui mašinas sušilo, tai viskas kaip ir gerai. Atsinešim visus daiktus, kaip ir visą laiką. Nauji žemyniai batai, kaip atrodo, šiaip visai tikrai patogus. Viskas kaip ir visai normaliai, tikrai geri. 3 maišai, ne 2, nes dažniausiai būna tik 2 pas mus. Tai va, pradedam. Kažkelintą savaitę išėlės. Vėl Aivaro laida. Kaivras pasiėmė iš namų. Močiutės obaliukai. Mamos obaliukai. Spaustas batonas. Didelis obalys, kurį nuskynėm šeštadienį. Riaušės. Bananai. Blokas atsigert. Pirštinės. Tai aišku nevalgysi. Saldumynai. Kilogramas sūrelio. Pusė kilogramo desertinės sūrių. Gabalėlis Napoleono. 3 pomidorai. Litras pieno. Mama nuspirka naujus indelius. Jogurtas, jogurtas. Blinai su varške. Vištiena ar kas čia kažkas skanaus ir jį. Čia reikia spėti vištieną arba ne. Panašu, kad vištiena lygiai. O čia jau neaišku. Čia gal karbonadas ar kažkas daug. Daiktų tikrai nėra daug, atrodė tik tai, kad labai daug, bet viskas normaliai. 4 dienam valgyti pridėta tikrai daug. Ačiū mamai kaip ir visą laiką. Tai va, matote, Kaivaras valgys visą savaitę. Laida baigta, Kaivaras pasiėmė iš namų. Dabar tiesiog toliau tęsime savo dieną ir tuliojame savo pirmadienį. Gyvenimo problemas. Ajajai, kaip varva. Šaldyklis kažko tai buvo, gal paliktas praveras ar kažkas, bet visas beveik atšyla. O tai nėra labai gerai, mano visas maistas beveik atšyla. Sugės dabar gali. Tiem gal nieko nepasidarys medelionam, tikėkimės. O šitus tai vis tiek šių nevalgysiu, kaip ir šitų tikriausiai. Viskas ištirpa. Oi, cau, kaip bėga. Reikia valyti. Nieko būna viską visiems. Lemk iš šlapį. Kokį nepadariau sunku, nes laikyti telefoną, čia viskas tikrai figenai. Varam nusiprausti ir tada tikriausiai į universą. Don't like doing, but it's stupid. Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. Solute.
tai biški nori iššviesti, bet tai mums nelabai reikšminga, nes parvarome vėl į universitetą ir bus tik paskaitas išėlės ir išėsime iš universiteto tik tada, kai bus tamsu, todėl nežinau. Grįžom iš pirmos paskaitos, pavalgėme ir visio, dabar vėl varome į paskaitas. Dėlį vlogai, ne? Bet dabar grįžęs vis tiek. Pagalvojau taip grįžiai. Tikrai, mintysas perbėgo. Ir supratau vieną tokį paprastą dalyką. Jei pavyzdžiui, darytume kažkokius tai video, kuriuos, sakykime, jūs norite, galbūt turite idėjų, man pasiūlote, ar ten kažką, ar tiesiog taip kažką darome, net nežinau, ką visi kiti, sakykime, darė kažkada, ar dabar daro, nežinau, kažkas tokio. Ta prasme, mintis labai suspainiojusios dabar, bet esmė yra tame, kad variantas yra toks labai paprastas, kad jungti kelias idėjas į vieną, tai yra tai, ką man visi žmonės tai sako, iš savęs. Ta prasme, vis tiek kurti tos daily epizodus, bet dėti tik informaciją, kuri nesikartoja. Nes dabar, ta prasme, tiesiog grinai, viskas tas pats per tą patį. Atsikeliam, pasportuojam, nusiprausiam, varom į universitetą, grįžtam, pavalgom, darom pamokas, visio. Kad išvengti to nuobodumo, reikia biški viską paįvairinti. Todėl yra tokie video kaip Q&A, visokie challenge ir panašiai. Visokie tai, nežinau, smash or pass, visokie channels tai vadinami, visokios istorijos, story time'ai tai pavadinami, visokie tutorialai ar kažkas dar, kad visus mes galėtume sujungti tos dėlį epizodus, ta prasme, sakykime, pačioje pradžioje, ar pabaigoje epizodo, tiesiog viskas, kas vyksta mūsų dienoje, o viduryje epizodo būtent tas visas dalykas, toji tema. Idėja yra, kurios reikalauja nebaraką laiko, todėl su to viską sujungsime ir padarysime taip, kad tiesiog kartais savaitgalius nufilmuosime daugiau visokių dalykų, paskui darbo dienomis juos išleisime ar kažkas tokio. Sujungsime grinai, nes tikrai būtų taip žymiai geriau. Aišku, kai savaitgalis laiką turėtume, čia yra toks vienas iš variantų. Daug įvairių kitų dalykų. Tikrai manau bus sunku, nes Aivaras toks yra žmogus, kad jam tiesiog tikrai labai sunku kažką daryti, nes yra visokie dalykai čia, kurie kartais visas šias kalbas, kurias mes esame dabar užsibrėžę daryti, palaužė. Man tada būna labai blogai, man tai aišku nepatinka, bet niekaip negaliu to įveikti kartais. Todėl dažniausiai ir liekame ties tais pačiais dėlį epizodus ir nieko daug neveikiam, bet turime šansą kažką išbandyti, tikriausiai pabandysime, jei nepavyks, tai nepavyks, bet geriau bandyti, negu nieko nedaryti. Bent jau aš galvoju, kad tai yra geriausias variantas. Ai nieko nebus, tai viskas gerai, nes mes esame pripratę vis tiek. Iki draugai. Yeah. Gyvenimas yra gužus. Jis tikrai yra toks. Snoopy, you can't go with us. Dogs are allowed on the school bus. Daug laiko iš pas mane. Iki draugai.